Labas vakaras, bičiuliai. Šiandien tikiu naugarantinį automobilį ir turiu tokį, nu, sakykime, nemalonų pastebėjimą. Taip kad kviečiu išklausyti. Automobilis buvo 20 metų Kia Sportage, žodžiu, su garantija iki 150 tūkstančių ridos arba 7 metams. Tai reiškia, kad garantija jam dar buvo likusi iki 26 metų. Nu ir koks mano pastebėjimas? Žmogus atvažiavo į servisą visiškai šviežiai, į saloną, pagal garantiją pasikeisti tepalus ir filtrus. Jam pakeitė tepalus ir filtrus ir jį sėkmingai paleido toliau eksploatuoti automobilį. Dabar kame esmė? Esmė tame, kad kai atvarote kažką daryti pagal garantiją, automobilį pertikrina, ar dar kažkas nėra jam blogai, jeigu kažkas yra, ir jeigu tai yra pagal garantiją, tai tie darbai turi būti padaryti. O jeigu garantija to nedengia, tai yra pranešama žmogui ir žmogus sprendžia, ką daryti. Nu ir žodžiu, dabar įsivaizduokit. Pasikeitė tos tepalus. Šiandien atvažiuoju aš tikrinti automobilio. Tikrinu automobilį, prisijungiu diagnostiką, viskas tvarkoj, rida tikra, viskas gerai, niekas ten nieko nekišo, nagų, nes nu, automobilis garantinis. Ir matau, kad dviejų cilindrų pakeitinimo žvakės neveikia. Nu gerai galvoju, neveikia, tai neveikia. Ką darysim, klientui pranešim. Tikinam toliau automobilį, randu, kad pro karterio tarpinė šviežiai bėga tepalas. Sakysite, jo kažkur prapylė, ten dar kažkas nutekėjo ir panašiai, tai, nu, nekalbėkit nesąmonių, aš matau, kad šviežiai bėga tepalas. Netgi laša ant apsaugos. Tada pradedam su automobiliu važiuoti, girdžiu, kad užė guolis. Dabar mano klausimas. Tai kaip žmogui buvo tikrinamas automobilis? Tai nejaugi nebuvo pajungta diagnostika, nejaugi nematė, kad yra dvi pakaitinimo žvakės neveikiančios. Kaip ir sakiau, gerai, jeigu kaip pavyzdys to nebedengia garantija, pasakykit žmogui, žmogus pasikeistas žvakės už savo pinigus ir kursus automobilis gerai. Dabar automobilis prie minuso nesikuria taip, kaip turėtų kurtis, kai yra viskas tvarkoj. Guolis. Teisingai. Nu tai turėjo patikrinti pakabą. Turėjo matyti, kad guolis yra nebetinkamas naudoti ir jį reiktų pakeisti. Aš nesuprantu, žmonės. Tai turi garantinį automobilį, kaip ir turėtum važinėti saugiai, nesukdamas savo galvos, nes automobilis yra su garantija, automobilį jūs visą laiką varote į saloną, teisingai. Ten už tos pačius aptarnavimus, tepalų keitimą, ne, sumokate 2 kart daugiau kaip minimum, negu sumokėtumėt bet kokiam kitam servise. Ir jūs iš ten išvažiuojat su užinčiu guoliu, tepalų bėgančiu pro karterio tarpinę ir dar 2 neveikiančiom žvakiam. Nu nežinau, aš turėjau irgi Citroeną nusipirkęs, buvo garantinis, tai aš atvažiuodavau po tepalų pakeitimo, man pasakydavo, taip, peržiūrėjom tą, viskas gerai, nieko nereikia daryti, sėkmingai savo toliau eksploatuokit, pasidarėm diagnostiką, jokių aktyvių klaidų nėra, dėl ko jūs turėtumėm informuoti, žodžiu, sekantis apsilankymas, tada ir tada, vėl tepaliuką pasikeisti, arba, jeigu norit, ir anksčiau. Neužmirškite vieno dalyko, žmonės. Jeigu garantinis sako, kad tepalus reikia keisti, kaip pavyzdys, kas 30 tūkstančių kilometrų, nes taip sako gamintojas, tai negalvokit, jeigu tepalus pakeisite, kaip pavyzdys, kas 10 tūkstančių, tai jums nustos galioti garantiją. Taip nebus. Garantija jums galios. Esmė kokia? Esmė tokia, kad to automobilio variklio resursas jums bus didesnis. Nes jūs tiesiog keičiate dažniau tepalus. Tepalas varikliui tas pats kaip kraujas žmogui. Tai va, bičiuliai. Nežinau, net kaip rezumuoti šitą video, bet mano nuomonė taip neturėtų būti. Parašykite savo nuomonę komentaruose ir dar pastebėjau, kad vis dar daug žmonių žiūrite mano video ir nesate paspaudę sekti. Tai maloniai kviečiu tai padaryti, paspausti sekti, visą laiką gausite visas naujienas, kurias įkeliu patys pirmi savo pranešimuose. Taip kaip sakant, viską liksit pamatę ir nieko nepraleisit.
Ilgas video gavosi 5 minutės. Ačiū, kad žiūrėjot. Ačiū, kas žiūrėjot iki galo. Na ir ką? Žiūrėsim, ką toliau atneš. Mūsų darbo ypatumai. Iki.